matome Žalgirio krašte daug. Vaido Šilėno mes šiandien matome iš tikrųjų daug, ar ne? Taip, tikrai palaiko atakas ir prisiminkime keletą jo aštrių kitų. Pavojinga situacija! Ir įvartį! Dabar jau įvartis palietė, jis man atrodo, kamuolį nepalietė. Bet koks skirtumas, įvartis yra, įvartis Žalgiris priekyje vienas nulis. Taip, svarbiausia, kad kamuolys yra vartų tinkle. Triumfuoja stadionas, na tikrai, emocijos tiesiai per kraštus. Vienas nulis Vilniečiai priekyje. Ir štai tokia sirgalių reakcija. Na, įspūdingi tortai, aišku, bet žaidė ne jie, kaip sakė prieš rungtynės Kamilis Bilinskis. Viskas. Vaitkūnas įmušė įvartį, ar ne? Taip, Vaitkūnas. Na... Viena kurioziškiausių savo įvarčių per savo karjerą, bet viena įsimintiniausių turbūt bent jau šiame karjeros etape. Egidijus Vaitkūnas 1-0. Na, viskas svarbuoja, kad kamuolys tinkle ir įvartis šį kartą užskaitytas, tačiau reiktų pažvelgti truputėlį galbūt iš kitos pusės, jeigu kameros mums parodytų, ar Mantas Kuklys perdavimo smūgio metu nebuvo nuošalė.